Sveiki, gerbiamieji ir gerbiamosios Bitplapio medžioklių žiūrovėliai. Šiandien, kaip matote, su darbe ir net ryte į turgų nuvažiuoti nepavyko. Tačiau tai nereiškia, kad nebus turgaus medžioklės video. Galbūt šiek tiek prastesnės kokybės, nes video buvo atsiųstas Messengerio pagalba, tačiau video bus. Sveiki, Bitlapio žiūrovai. Šiandien prie tavo turgo apžvalgą truputėlį ateina jo padėjėjas Artūras. Tai sveiki visi, atvažiuokit, pažiūrėkit, pamedžiokit. Gal kažką pavyks šiandien surasti. Laidų laidelių, bet nuo PlayStation'o ar Xbox'o nematyti. Čia dar gera. Porą jis jau vieną nupirko, buvo prieš tai du. Sandaikčių. Kas norit atvažiuokit. Gal pavyks ką nors sumedžiuoti jums. Tai va, po medžioklės namie. Parodysiu, ką aš ir ką mano žmona sumedžioja. Mano žmona, va. Beliašai. Mėsytės gabaliukas. Dešrytės gabaliukas. Ir dar vienas dešrytės gabaliukas. Čia apsimoka pirkti retavę, nes mėsytė ir dešrytė viso tai kainavo 14 euriukų. Maksimoje tikrai negausi už tai. Oi, čia dar ne viskas, čia dar vienas mėsytės gabaliukas. 13. Ai, ką dar jinai sumedžiojo. Tai dar bandelių virš kilogramo, 7 euriukai. Gerai, o iš retro gerbėjai ką sumedžiojo, tiksliau aš ką sumedžiojo. Vienas. Du. Tris. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 PlayStation'o 3 žaidimai. Už šitos visus žaidimus 32 eurai berods. Tai tiek. Na taip, skurtokas šiandien turgus, net plokštelinuko nėra. Na, o aš dėkoju savo asmeniniams reporteriams Artūrui ir jo merginai už šį reportažą. Ačiū Jums.